kaip sakant, čia tokių kadrų yra Facebook'e. Aš biškį nežinau, ką tu manai, seni, tipo, what? Net Keinas tai nesąmonė yra FIFA'e. Aš tiesiog paspaužiu mygtuką minimaliai ir jau spankę pisa belę ką. Vardininkas tiesiog Donnarumma dead. Karolis čia atėjo su supporteriu. Karolis, aš tau turiu pasiūlyti, kaip sakant, iš tau statuso, ar nori gal CS'o pažaisti. Face'ite? Tu šis turi Face'it akauntą, įdomu. Labai abejoju. Wow, iškart itališki teklai pasipylė. Dabar vat už anglų žaidžiam. Už italus laimėjom 4-2, man atrodo, jeigu neklystu. Jo, ir beje, dar nežinau, ar Karolis dar pabėgo ar nepabėgo. L2 Republikas čia'e. Mūsų ilgų transliacijų karalius Lietuvos. Man atrodo, nežinau, ar kažkas dar ilgiau daro tos streamus ilgus. Bet primeti Karolį, aš dabar Facebook'e esu ir sakau, bandau susipažinti, kokį va čia streamerį ar kas. Vakar. Facebook'o streameris, lietuvis kažkoks, streamino fulę. Legit. Ne fifutę, ne kaip žiūri fulę. Bet jis legit streamino BBC kanalą. Kaip sakant, čia tokių kadrų yra Facebook'e. Aš biškį nežinau, ką tu manai, seni, tipo... what, na? Ar čia ne common sense'as, kad to negalima daryt? Tu negali streamu... I ten buvo normalus streameris, tipo, normalu... what the fuck, tipo? I dar, aš žinokit, galiu pasakyt bairį, hebra. Aš nenoriu skaučiai tiesiogiai kažkokio heitoro apkalbinėjimu varyti, nenoriu skaučiai net vardais minėti. Sakau, kad buvo toks bičios toks žmogus. Aš buvau pažiūrėti, į dar dabar pasi kanale yra ta transliacija. Ir jis dar naglas ir užsirašęs, kad jis FIFA, tipo, žaidžia. Tipo, like, jis jau du, per dvi vietas tiesiog. Jis nelegaliai ima transliaciją. Ir tada meluoja, kad žaidžia FIFA. Nes... nežinau, čia gal lietuvių bruožas, kad jie galvoja, kad jie už visus protingesni, blėt, pasaulyje. Ar kur? Tai va, like, are you fucking out of your mind? Dude, toki bairiai, bent jau Twitch'e, man atrodo, nežinau, ar Karolis gali, patvirtinti. Bet man atrodo, Twitch'e tu perma baną gautum. Like, legit, tu negautum įspėjo, tu tavo kanalą nachui ištrintų, tu viskas, jau aš nekalbau apie partnerystės status, aš nekalbau, tu tiesiog nachui skristum iš visos platformos, čia ne jokai yra, tipo, tai, aš nežinau, ką tie žmonės galvoja, aš nežinau, kas čia įsipisnėjimas yra Facebook'as, tipo, nežinau, aš jų nestukačinu, tipo, aš nieko nedarau, bet, nu, man tiesiog biški gėda yra, tiesiog, kad... sakau, Lietuvoje yra tokių streamerių, vat, ir tokį šūlą darantį. Visiško, pasakau, pavyzdžio, taisyklių nesilaikymo naglo ir visko. Aišku, gal jums jokinga klausyt, kai aš pats, tipo, esu iš Twitch'o banintas, prisidirbęs, taisyklių nesilaikiau. Nu, bet mano istorija bent jau turėjo kažkokį, sakau, tokį tikslą, ten, nu, ten daug layerių buvo mano problemoj. Bet čia tai viskas labai, kaip sakant, durnai akivaizdu yra, kas įvyko. Čia net nėra jokių sluoksnių. Čia tiesiog durna, sakau, gėdinga. Aš nežinau, taip pat. Sako, jis sakė, vakar nebuvo copyright'o. Nu, mle, čia tas pas, kaip padaryk žmogžudystę ir tavęs nepastebi, tipo, nėra, bet tu vis tiek pasidarėjai nusikaltimai. Nu, tipo, čia, aišku, čia žiaurus palyginimas, nenoriu perdėti su žmogu, bet, tipo, nu, vis tiek, tai, kad nepastebėjo, nematė, negavo. Nu, sakau, tu save apgaudinėjai, tu savo žiūrovus apgaudinėjai, tu bendruomenę apgaudinėjai, tu patį Facebook apgaudinėjai, kas tau darbdavys yra. Nu, vien žodžiu, tiesiog... išsipisnėjimas yra. Sako Renats, o kas čia blogo transliuoti, tiesiog baną gausi ir viskas, kitur eini. Ne, tai būtent, jeigu tu tai supranti, žinai, ir tu turėtum gaut baną už tai, tai... jo, okei, jeigu tau toks šūdo malimas yra vertas pilnaverčio išbaninimo visko, tai jo. Bet va turi būt, manau, pasiekmės, turi būt, nes tiesiog prie ko tai privest, tada dabar tu vos ne kitiem, ypač kai tai yra didelis streameris, tu dabar kitiem parodai pavyzdį tokio šūdo malimo. Tu kitiem parodai pavyzdį, kad davai streaminsim futbolą, dabar, blėt, pradės kašį streamint žmonės. Pradės kitus šūdus. Realiai, visiems streameriam prineš dalbajobo kartelę, kad mes nežinom, kad tokį šūdų negalima daryt. Kai, sakau, čia yra nauja veikla, nauja platforma, mes nelabai sutarėm su transliuotojais, tipo, mūsų net jie nevertina. Nors mes esam kaina konkurentai, tipo, streameriai yra konkurentai visiems sporto transliacijom, teliko transliacijom. Ir dabar realiai, va, tokį šūdų darymai tiesiog priveda motyvą, kad, nu, mes debilai esam, tipo, mes nesigaudom, kaip vyksta pasaulyje.
licencijavimas, ko galima, ko negalima tai padaryti. Nu, sakau, man tiesiog pikta yra, kad tokiais dalykais užsiemama. Taip pat, sakau, nulis common su visto senso. Tiesiog, I know. Ir sakau, blogas šešėlis, sakau, ir streameriam, ir Facebookui, ir viskam, tipo. Tai vat, sako, o tą bakūrą užbanino? Ne, jo neužbanino. Ir, kaip supratau dabar, aš nežinau, aš tiesiogiai tai su jo nebendravęs, nei ką tai... Čia aš dabar per jūs gaunu informaciją, tai sako, jisai sakė, jam nebuvo jokių pasiekmių. Jis tiesiog naiviai džiaugiasi ir patenkintas, bet, nu, I don't know, tai nėra vis tiek tai, kas sakau, vat, nepamatė. Polas sakė, dažniau bus galima tokių padaryti. Ačiū už 10 žaigdžių, Polai, nu, čia yra idiotiška. Ant tiek būt užsidarius tiesiog burbule ar kažkur savo mąstymo, tiesiog neįsileist logikos arba kažko, nu... Čia tik tais parodo, ant kiek žmonės nesigaudo, nu, tipo, kuom užsiemo ir kas dažnai būna su streameriais ar net kitom internetinėm veiklom. Žmonės, kurie vadovaujasi tiesiog dėmesiu, tiesiog nori pritraukti žiūrovą ar kažko, jie tiesiog belia ką daro, net nesuprasdami apie ką, kaip, kodėl, tiesiog nesigilindami. Nu, aišku, indijentai yra, kaip sakau, jie savo asmenybėmis naudojasi, kad jie gali belia kokį šūdą daryti, pritraukti ir pateisinti, nežinau, galima skirti įvardyti kaip charizmatiški žmonės ar kokie. Bet, nu, ką žinau, ar jiems patiems smagu, kad juos bent jau žmonės, kurie turi, kaip sakant, dalelę logikos matų kaip durnelius. Nežinau. Jeigu pirksit per kompą, tuoj, pala, turiu mušt. Ja. Gal tavo Facebookas koks limituotas? What? Kodėl man nedavė atakos? Fuck, galėjau duoti, aš dar taip gražiai priėmiau kamuolį, persisukau. Tai va, sako, Grilišo golas, wow. Jo. Gražiai apibėgo greitis viskas, tipo, fucking maladėts, Grilišas. Aš norėčiau koks Arsenalas jį nupirktų, visai reiktų tokio žaidėjo. Arsenalas fucking dead. Arsenalas dabar bandė pirkti, žinot ką? Aš dabar galvoju, blema, ką? Arsenalas į kažką taikėsi iš big ir atsisakė. Dabar aš galvoju, ar tik tais ne Sančio, ar kas dabar į manių išėjo. Man atrodo, Sančio ar ką norėjo mano mylimas Arsenalas pirkti ir jiem nepaėjo, tiesiog. Nieks nenorėjo. Ai, Ramosą, taip, ne Haaland'ą, ne, ir ne Sančio. Ramosą norėjo pirkti, jo, jie davė bidą Ramosui. Ir Ramosas vis dėlto išvarė į PSG. Ir mažiau, žinokit, Arsenalas net daugiau babkių turėjo, nes Arsenalas vienas turtingiausių klubų pasaulyje. Tai vat, bet... Nu, davai, pabandom dar vieną online'ą, kur gėdingai prasileisiu.